Gali taip nutikti, kad mums prireiks objektų ne tik esančių čia, jau integruotų baltojoje Explain Everything lentoje, bet tarkime ir anksčiau paruoštų pamokų ar PDF formatu parengtų skaidrių. Ir aš šiuo metu įsidėjau savo USB raktelį į patį ekraną ir kur man dabar rasti mano parengtas skaidres. Keliaujame į patį viršų, kur 3 taškeliai ir pasirenkame atidaryti. Čia jau matome atsiradusiai mano USB raktelį. Paspaudžiame ir galime rasti įvairius dokumentus. Tarkime apie upes. Dabar mes matome, kad atsiranda papildomas pasirinkimas, kokių skaidrių kiek norėčiau įterpti. Kadangi jos visos pažymėtos violetinė spalva, man atžymėjus įsiterps tik tai tos, kurios ir liko violetinė spalva. O čia jūs pamatysite, kad tarkime, 5 yra iš 7 arba tik 4 iš 7 jau pasirinktos ir jos bus atvaizduotos baltojoje lentoje. Svarbu atkreipti dėmesį, kad yra pasirinkimas, kaip norime savo skaidres įterpti, jas išdėstyti baltojoje lentoje. Jeigu mes pasirenkame tinklelis, spaudžiame įterpti, ir pamatysime, kaip jos ten išdėstytos. Dabar pažiūrėkime, kaip atrodytų kiti pasirinkimai įterpiant skaidres. Renkamės sudėti į šūsnį ir įterpti. Antrasis variantas į šūsnį sudėtos skaidrės atrodo taip. Pažiūrėkime toliau. Pasirinkus horizontalų variantą, jas sudės vieną prie kitos ir dabar pamatysime, kad slenkantis tiesiog keliaujame prie vienos arba kitos mums reikalingos. Kitu atveju, jeigu vėl nueisime į tą patį pasirinkimą, išsiskleidus juostai matysime vertikalus variantas. Tokiu atveju iš viršaus į apačios bus rodomos lygiai taip pat suklijuotos mūsų skaidrės. Na ir paskutinis mūsų pasirinkimas yra atskiros skaidrės. Spaudžiame įterpti ir šiuo atveju baltos lentos lapai jau yra 7, tiek kiek mano skaidrių ir kiekvieną ją rodo atskirai. Pačiame kampe yra dar papildomas meniu, kurio valdome savo skaidres. Paspaudžiame trikampėlį, kad jos išsiskleistų ir čia greitai pasieksime tą skaidrę, kurios mums reikia šiuo metu, tarkime 2. Šias skaidres galima redaguoti, tarkime ištrinti tas, kurių mums šiuo metu jau nebereikia. Paspaudžiame redaguoti violetiniam raidėm parašytą kampe ir pasirenku, kuri iš skaidrių man bus nebereikalinga. Spaudžiu šiukšliadėžę ir tiesiog pasirenku arba pašalinti elementą arba atšaukti. Ištrynė tas, kurių man nebereikia. Į ką noriu atkreipti dėmesį, kad iš mano USB raktelio informacija visiškai nedingo ir kitą pamoką vėl galiu naudoti tas pačias skaidres, 7, kurias buvau sukūrusi anksčiau. Mano įterptos skaidrės yra tarsi objektai. Aš galiu jomis taip pat manipuliuoti, kaip ir anksčiau buvau minėjusi apie paveikslėlius. Jas galiu stumdyti, ant jų piešti, jas redaguoti. Tarkime, palietus jau šviečia violetinis fonas, tai rodo, kad aš galiu ją pastumti ir čia išdėstytą teorinę medžiagą palieku, o moksleiviai toliau gali čia rašyti. Arba pasirinkus pieštuką galiu pažymėti tam tikrus svarbius dalykus. Upės tėkmę, jos kryptį.